Troliai mumiai, stebuklinga žiema, penktas skyrius vieniši svečiai. Kasdien saulė danguje kilo vis aukščiau. Galop pasiekė tokį aukštį, kad keletas spindulių atsargiai apšvietė slėnį. Tai buvo labai svarbi diena. Dar ir todėl, kad po pietų atvyko svetimšalis. Tai buvo liesas šuniukas, suskilėjęs ant ausų užsmaukta vilnonė kepuraitė. Jis pareiškė, esąs vardu Inkščius ir kad valgis slėniuose jau seniai baigėsis. Nuo tada, kai juos aplankė ledinė fru, pasidarė dar sunkiau susirasti maistų. Sklido kalbos, kad vienas hemulis iš nevilties suvalgė savo vabalų rinkinį. Bet tai tikriausiai te buvo gandai. Veikiau jis buvo sušlamštęs savo giminaičio rinkinį. Kad ir kaip ten būtų, daug svetimųjų patraukė trolių mumių slėnio link. Kažkas pasakojo, kad slėnyje galima rasti šermukšnių uogų ir uogienių pilną rūsį. Nors šnekos apie rūsį irgi tikriausiai buvo tik apkalbos. Inkščius pritupė sniege ant lieso savo odegos ir susirūpinęs susiraukė. Mes mintame žuvienę, tarė Totikė, niekuomet nesugirdėjusi, kalbant apie uogienių pilną rūsį. Maminukas skubiai dirstelėjo į apvalę pusnį už malkinės. Jis tenai, sušuko mažoimiu, ir jame tiek uogienių, kad galima susirgti persivalgius. Visur užrašyti metai, o dangtelėje prišti raudonų siūlų. Oi, na, kol namiškiai miega, aš šiaip ar taip esu atsakingas už šeimos turtą, pasakė maminukas ir paraudo. Žinoma, nuolankiai sumurmėjo Inkščius. Maminukas pasižiūrėjo į verandą, o paskui į surukusių Inkščiaus snukį. Ar mėgsti uogienę? Paklausė jis piktai. Nežinau, atsakė Inkščius. Maminukas atsiduso ir pasakė. Kągi, bet įsidėmėk, kad pradėsime valgyti iš pačių seniausių stiklainių. Po kelių valandų per tiltelį atgužėjo būrys padarėlių sutrikusi filifjonka skūsdamasi, ėmė lakstyti iš vieno sodo į galo į kitą. Jos kambarinės gėlės nušalo, kažkas suvalgė jos pietus. O ant kelio į trolių mumių slėnį jis sutiko į žūlę gafsą, kuri pareiškė, kad žiema yra žiema, taigi reikia laiku jai pasiruošti. Sutemus slėnis buvo pilnutėlis atvykelių, kurie išmynė takus į uogienių rūsį. Tie, kuriems pavargo kojos, nusileido prie jūros ir įsikūrė maudymosi kabinoje. Bet nė vienam nebuvo leista apsigyventi grotoje. Mažoji miu pareiškė, kad nevalia trukdyti miumlai. Priešais trolių mumių namą vaitodami susėdo didžiausi pavargėliai. Muminukas išlindo pro stoglangį, nešinas lempą ir jiems pašvietė. Nakčiai eikite vidun, tarys. Nežinia, kas gali nutikti, kai aplinkui išlaistosi moros ir kitokie nenaudėliai. Aš neįlipsiu virvinėmis kopėčiomis, pareiškė sena Homsa. Tada muminukas įniko nukasti sniegą iki durų. Jis rausė, krapštė ir trypė, iškasė ilgą siaurą urvą sniege, bet kai galop prisikasė prie namo sienos, tenai nebuvo jokių durų, tik labai užšalęs langas. Matyt, ne tenai kasiau, sumurmėjo pats savo muminukas. O jeigu dabar imsiu rausti kitą urvą, tai greičiausiai visai nepataikysiu į namą. Tada jis, kaip įmanydamas, atsargiau išdaužė lango stiklą ir svečiai sulipo vidun pro jį. Nepažadinkite namiškių, tarė maminukas. Štai čia miega mama, tenai tėtis, o tolėliau freken snork. Mano protėvis miega krosnyje. Gausite apsikloti kiliminiais takais, nes visa kita paskolinta. Svečiai nusilenkė miegančiai šeimai. Paskui susisupo į
kiliminius takus ir staltėses, o patys mažieji įsitaisė miegoti kepurėse, šliurėse ir panašiuose daiktuose. Daugumas sirgo sloga, kai kas ilgėjosi namų. Kaip siaubinga, galvojo muminukas. Netrukus uogienių rūsys bus tuštutėlis. Ką aš pasakysiu, kai pavasarį mano šeima atsibus, o paveikslai kabės aukštinkojom ir namai bus pilni svečių? Jis nušliaužė urvu atgal pasižiūrėti, gal kas nors pasiliko lauke. Švietė melsva mėnesiena ir inkščius vienišas tupėjo ant sniego ir staugė. Iškėlęs nuki tiesiai aukštynis traukė pratisą, liūdną dainą. Kodėl tu neini miegoti? Paklausė muminukas. Inkščius pasižiūrėjo į jį žaliomis nuo mėnesienos akimis. Viena jo ausis styrojo aukštyn, kita klausėsi iš šono. Visas jos nukis atrodė suklusęs. Atsklido vos girdimas vilkų staugimas. Inkščius neuriai linktelėjo galvą ir vėl užsismaukė ant ausų kepurę. Tai mano didieji, stiprieji broliai, sušnibždėjo jis, kad tu žinotų, kaip jų ilgiuosi. Ar tu jų nebijai? Paklausė muminukas. Bijau, atsakė inkščius, todėl ir liūdžiu. Paskui inkščius ištriptų taku nusliūkino į maudymosi kabiną. Muminukas vėl parkurnėjo į svetainį. Viena mažė išsigando veidrodžio ir šniurkščiodama lindėjo už jūros putų tramvajuje. O šiaip, viešpatavo tyla. Kaip jiems sunku, galvojo muminukas, gal vis dėlto nieko čia baisaus dėl tų uogienių. Juk visada galima paslėpti sekmadieninius stiklainius. Braškių uogienis, kol kas. Saulei tekant, slėnį pažadino skambi ir skvarbi rago melodija. Miu atsisėdo grotoje ir ėmė mušti taktą letinomis, totikė pastatė ausis, o šunelis inkščius palindo po suolų pasispraudęs uodegą. Muminuko protėvis ėmė piktai barškinti krosnekaištį, daugumas svečių pabudo. Muminukas pribėgo prie lango ir išliaužė laukan sniego urvų. Apšviestas blankio žiemos saulės, nuo šlaito leidosi žemyn didžiulis hemulis, įspūtė žvilgantį žalvarinį ragą, regis labai patenkintas. Štai šitas atrūksta suvalginti didžiumos uogienių, pamanė muminukas. O kas jam prie kojų? Hemulis padėjo ragą ant malkinės stogo ir nusėmė slides. Geros jūsų kalvos, pasakė. O slalomą turite? Aš pasiteirausiu, tarė muminukas. Jis vėl nušliaužė į svetainę ir paklausė. Ar kuris nors iš jūsų ne slalomas vardu? Aš esu Salomė, sušnipždėjo mažylė, kuria buvo išgazdinęs veidrodis. Muminukas vėl nukurnėjo pas Hemulį ir pasakė. Yra tik panašių vardų. Salomė. Bet Hemulis uostinėjo muminuko tėčio tabako laukelį ir nesiklausė. Ši vieta gera namui, tarė jis. Čia pastatysime snieginį namą. Galite gyventi pas mane? Dvejodamas pasiūlė muminukas. Ne, ačiū, atsakė Hemulis. Ten nesveika ir ankšta. Noriu tyro oro. Daug tyro oro. Pradėsime tučtiau, kad laikas neitų veltui. Muminuko svečiai pamažėlė išėjo į laukan ir stovėdami žiūrėjo. Ar jis negali toliau groti? Paklausė mažylė Salomė. Viskam yra metas, linksmai tarė Hemulis. Kaip tik dabar paplušėsime. Po valandėlės visi svečiai jau rentė snieginį namelį muminuko tėčio tabako laukelyje. Pats Hemulis nėrė į upę ir tuo tarpu keli sužvarbę mažiai išsigandę žiūrėjo į jį. Muminukas kiek įkabindamas nudūmė prie maudymosi kabinos. Tu tikė, sušuko jis. Čionai atsibeldė Hemulis. Jis ketina gyventi sniego namelį, o dabar kaip tik maudosi upėje. Ak,
toks Hemulis. Rimtai pasakė Totikė, vadinasi, ramybės čia nebus. Nebebus. Ji padėjo į šalį meškerę ir nusekė paskui mumenuką. Pakeliu juodu sutiko mažąją Miu, kuri švitėjo iš susijaudinimo. Ar matėte, kas jam prie kojų? Sušuko ji. Tai vadinamas slidėmis. Ketinu to jau patys įtaisyti lygiai tokias. Hemulio namas lėtai gavo pavidalą. Svečiai triūsė iš paskutiniųjų, bet jau ilgesingai žvalgėsi į uogienių rūsį. Hemulis paupyje darė mankštą. Argi nenostabu, kai šitaip šalta, pasakė jis. Niekada taip puikiai nesijaučiu kaip žiemą. O gal jūs ir jūs nusimaudytumėte prieš valgį? Muminukas įsistebeilijo į Hemulio palaidinę juodą ir geltoną kaip citrina, išmarginta vingriais raštais. Jis mąstė, susirūpinęs, kodėl Hemulis netrodo jam malonus, juk jis vaikštinėjo ir labai ilgėjosi kokios nors būtybės, nepaslaptingos ir svetimos, o linksmos ir matomos, kaip tik panašios į Hemulį. O dabar muminukas pasijuto esas Hemuliui svetimesnis, negu tam piktam nesuvokiamam padarui poindauja. Jis graudžiai žvilgtelėjo į Totikę. Tas raukusi antakius apžiūrinėjo savo pirštinį ir atkišo apatinę lūpą. Ir muminukas suprato, kad Hemulis nepatinka ir Totikei. Jis pasisuko į Hemulį ir graužiamas sąžinės maloniai tarė. Matyt, puiku mėgautis šaltų vandeniu. Nieko geresnio aš nežinau, nusišypsojo jam Hemulis. Vanduo išplauna visas nereikalingas mintis ir svajones. Patikėk manim, nieko nėra pavojingiau, kaip tapti namisėda. O, paklausė muminukas. Taip. Taip, ir tai labai lengva, tarė Hemulis. Kada čia paprastai valgote? Kada prigaudau žuvų, niūriai atkirto Totikė. Žuvų aš nevalgau, atsakė Hemulis. Valgau tik žalumynus ir uogas. Spanguolių tyrę? Viltingai paklausė muminukas. Didžiulis virtų spanguolių puodas buvo vienintelis valgis, kurio niekas nenorėjo. Bet Hemulis pasakė. Ne, labiausiai mėgstu braškių. Po valgio Hemulis užsidėjo slides ir užlipo ant aukščiausios kalvos, kuri virš grotos leidosi žeminį slėnį. Visi svečiai liko apačioje, žiūrėdami ir nelabai žinodami, ką manyti. Jie mindžikavo letenomis sniege ir kartai šluostėsi nosį, nes diena buvo labai šalta. Ir tada Hemulis pasileido žemyno kalvos, atrodė labai grėsmingai. Kalvos viduryje gaubiama žvilgančių sniego kristalėlių debesies, jis pasisuko ir nurūko kiton pusėn. Tada sušuko ir vėl pasisuko, skriejo sukiodamasis čia į vieną, čia į kitą pusę, o nuo juodos ir geltonos jo palaidinės raibo akis. Muminukas užsimerkė ir pamanė, kokie esame skirtingi. Mažoji Miu stovėjo kalvos viršai ir klykė iš džiaugsmo ir susižavėjimo. Ji buvo išardžiusi statinę ir prie batų prisirišusi dvi lentas. O dabar aš, suriko ji, nedvejodama mažoji Miu pasileido nuo kalvos tiesiai žemyn. Muminukas pasižiūrėjo vieną akim ir pamatė, kad ji susidoros. Piktas jos veidelis spindėjo pasitikėjimu savimi, o kojos kaip šakaliukai styrojo įsispyrusios į kalvą. Staiga muminukas pasijuto labai išdidus. Mažoji Miu skriejo nutrūkt galviškai, sverdinėdama ir vėl atgaudama pusiausvyrą. Taip ji nudumė į apačią ir balsu kvatodamas atsisėdo į sniegą. Ji iš pačių seniausių mano draugų, paaiškino muminukas Filifjonkai. Tikiu, atrėžė Filifjonka, kada šiuose namuose gaunama kavos? Dideliais žingsniais prie jų priejo Hemulis, buvo nusiėmęs slides, o nosis blizgėjo iš malonumo ir šilumos. O dabar mokysime slidinėti muminuką, tarė jis. Tai jau ne, ačiū, sumurmėjo muminukas ir pasitraukė tatupstas. Skubiai pasidairė Totikės, bet ta buvo nuėjusi gal gaudyti žuvų kitai sriubai.
Tik nereikia bijoti, padrasino Hemulis ir pririšo slides muminukui prie letinų. Bet aš nenoriu, graudžiai prašneko muminukas. Mažoji Miu nužvelgė jį suraukusi kaktą. Kągi, neuriai pasakė muminukas, bet tik ne nuo didelio kalno. Žinoma, ne, tik skardžio tiltelio link, pasakė Hemulis, pritūpk. Pasilenk į priekį. Žiūrėk, kad slidės neišsiskirtų. Viršutinę kūno dalį laikyk tiesiai, rankas priglausk prie šonų. Ar prisiminsi, ką pasakiau? Ne, tarė muminukas. Jis stumtelėjo į nugarą, tada muminukas užsimerkė ir ėmė slysti. Pirmiausia, slidės įsiskyrė tiek, kiek buvo įmanoma. Paskui užšoko viena ant kitos ir susipainiojo su lasdomis. O ant jų keistai persikreipęs užgulė muminukas. Svečiai pralinksmėjo. Reikia kantrybės, pasakė Hemulis, tokis draugužį mes vėl pamėginsime. Letenos dreba, sumurmėjo muminukas. Ir tai buvo kur kas blogiau negu vienatvė žiemą. Net saulė, kurios jis taip saubingai ilgėjosi, švietė tiesiai į slėnį ir regėjo jo pažeminimą. Tiesiai į jį atšvilpė tiltelis. Muminukas iškėlė vieną letiną, kad išlaikytų pusiausvyrą, o kita letina garmėjo žemyn pati sau. Svečiai klykė valio ir galvojo, kad gyvenimas vėl pasidarė linksmesnis. Nei aukštai, nei žemai nieko nebebuvo, tik sniegas, vargas ir nelaimė. Galų gale muminukas pakibo jėvų brūzgynę ant upės kranto, įmerkdamas uodegą į šaltą vandenį, ir visas pasaulis prisipildė slidžių, lasdų ir naujos nežinomos ateities. Nevalia prarasti drąsos, maloniai pasakė Hemulis, dar kartą. Bet daugiau kartų nebebuvo, nes muminukas prarado drąsą. Iš tikrųjų, ir dar ilgai vėliau jis svajodavo, kaip būtų buvę, jeigu būtų leidęsis nuo kalno trečiai, pergalingai kartą. Tada būtų padaręs dailų posūkį prie tiltelių ir nuskriejęs prie visų su šypsena, o jie būtų klykę iš susižavėjimo. Bet dabar taip nenutiko. Muminukas te atsakė, aš einu namo. Slidinėkit kiek tinkami, bet aš einu namo. Ir nei vieną nepažiūrėjęs iš sparšliaužė sniego urvų į šiltą svetainę, ir lindo į savo būstą po supamąją kėdę. Laukiais girdėjo, kaip ant kalvo šūkauja Hemulis. Muminukas įkišo galvą į krosnį ir sukuždėjo. Man jis visiškai nepatinka. Protėvis pažėrė žemyn trupučių kasuodžių. Gal taip pareikšdamas pritarimą. Muminukas įniko ramiai piešti anglės gabalėlių ant svetainės sofos užpakalinės dalies. Nupešė Hemulį kojomis aukštyn, galvą įkišusi į sniego pusnį, o giliai krosnėje stovėjo didžiulė skardinė braškio uogienės. Kitą savaitę Totikė sėdėjo po ledu ir atkakliai meškeriojo. Šalia jos po žalių ledinių stogų sėdėjo ilga eilė svečių, taip pat meškeriojančių. Tų svečių, kurie bodėjosi Hemuliu. Tuo tarpu trolių muminame būrėsi tik tie, kuriems tai nerūpėjo, kurie nepajėgė ar nedrįso šito parodyti. Anksti rytais Hemulis įkišdavo galvą poro išdaužtą langą ir apšviesdavo juos visus juos deglų. Jis mėgo deglus ir laužus, kas jų nemėgsta. Bet jis tuo savo pomėgiu naudojasi klaidingai. Svečiai mėgo ilgus, kiek nerūpestingus rytus, kai pamažėlė imdavo brėkšti diena, pasakotis, kas sapnavo naktį ir klausyti, kaip muminukas verda virtuvėje kavą. Ir visą tai Hemulis sutrikdydavo. Pirmieji jo žodžiai būdavo apie pridvisusį orą viduje ir kaip šalta ir malonu lauke. Paskui jis draugiškai išnekėdavo apie tai, ką galima nuveikti šiandien, jis nerdavosi iš kailio, kad jiems būtų malonu. Ir niekada neįsižeisdavo, kai jie atsisakydavo linksmintis. Kiek padaužydavo jiems per nugaras ir ištardavo, taip, taip. Palengvėlę suvoksite, koks aš teisus buvau. Vienintelė pasiekėja ištisai lipanti Hemulį ant kulnų buvo mažoji Miu.
Jis atsidavęs mokė jas slidinėti taip, kaip tik sugebėjo pats ir švitėjo iš malonumo regėdamas greitą jos pažangą. Mažoji Freken, tarė Gemulis, jūs esate gimusi slidininkė. Netrukus nurungsite mane. Kaip tik šitokie ir yra mano ketinimai, nuoširdžiai atsakė mažoji Miu. Bet prisivažinėjusi iki sotės, jį dingdavo ant savo kalvų, kurių niekas nežinojo, ilgai nesukdama galvos apie Gemulį. Kad ir kaip ten būtų, vis daugiau ir daugiau svečių smuko po ledu žvejoti, galop ant kalno liko marguoti, vien tik juoda ir geltona Gemulio palaidinė. Svečiai nemėgo naujų ir sunkių užsiėmimų. Jie mėgo sėdėdami šnekučiuotis apie tai, kaip buvo anksčiau, iki atėjo ledinė fru ir baigėsi maistas, vieni kitiems pasakojo, kaip buvo apstatę savo namus, kas kam giminė ir su kuo paprastai bendraudavo ir kaip siaubinga, kad užgriuvo speigas ir viskas pasikeitė. Jie glausdavosi prie krosnės ir klausydavosi, kol pagaliau ateidavo jų eilė išsipasakoti. Muminukas matė, kad Gemulis darėsi vis vienišesnis ir vienišesnis. Turėčiau paskatinti jį kelionin, iki tą pats pastebės, galvojo Muminukas, iki visa uogienė pasibaigs. Bet ne taip lengva buvo rasti priežastį, kuri būtų tiek svari, tiek ir taktiška. Kartkartėmis Gemulis nušliuoždavo prie jūros ir mėgindavo išsivilioti iš maudymosi kabinos šunelį inkščių. Bet tas nesykio nesusigundė nei šuns rogutėmis, nei slidinėjimo nuo kalno. Kiauras naktis jis praleisdavo laukę, staugdamas į mėnulį, o dienomis būdavo apsnūdęs ir norėdavo miego. Galop Gemulis padėjo į šalį lazdas ir maldaujamai pasakė. Suprask, man siaubingai patinka šunis. Visada svajojau, kada nors turėti savo šunį, kuris irgi mane mylėtų. Kodėl nenori su manim pažaisti? Kad aš nežinau, sumurmėjo inkščius ir paraudo. Ir kuo greičiau vėl smuko į maudymosi kabiną, kad galėtų toliau svajoti apie vilkus. Na štai. Oi. Dar pasirodo ne naštai. Pažiūrėsim. Aš galvau, jau baigėsi. Dar yra. Oi, labai ilgas pasakojimas. Padarysime dabar pertrauką tada. Na kągi, turite truputį pailsėti. Iki pasimatymo.